tai, kad pavasaris vėsus, mūsų tautiečius skatina kelionių sezoną pradėti dar anksčiau. Žmonės pasilgę saulės dažnai pasirenka egzotiškus kraštus ir ten nuvykę susipažįsta ne tik su kitokia kultūra, bet ir su kitokiu maistu. Tad kelionių krepšyje, šalia fotoaparato ir pačių būtiniausių daiktų, turėtume turėti ir preparatų, kurios reguliuoja žarnyno veiklą. Vieną jų dabar norime pristatyti. Kai ruošiamės kelionį, galvojame tik apie tokius šviesius dalykus, kaip apie gerą orą, poilsį, smagiai praleistą laiką. Negatyvioms mintims jokiais būdais neleidžiame prasiskverbti į mūsų galvas. Tačiau neretai būtent atostogaujant prireikia vaistų, kurių taip ir nebūname pasiėmę. Vienas iš dažniausių negalavimų, kuris kamuoja kelionių metu – sutrikęs virškinimas. Toks negalavimas gali labai rimtai sutrikdyti poilsį ir sugadinti atostogų nuotaiką. Visų pirma, pilvas gurguliuoja, jį skauda, diskomfortas pilve. Kažkokia tokia baimė, kaip čia ir kas, kada čia aš nuėt galėsiu į tualetą, ar čia man pasiseks, tai žinoma, labai žmogų tai irgi vargina. Kelionės ir vidurių užkietėjimas, kaip tai susiję? Tiesiog pasikeičia žmonių mitybos įpročiai, jie daugiau sėdi, važiuoja, jeigu į ilgo, sakysim, kelionės autobusais, jie mažiau geria mineralinio vandens ir bet kokio vandens mažiau geria. Jie negali nueiti į tualetą tada, kada jiems ateina noras tuštintis. Jie turi laukti, kada juos ten kažkur daveš. Ir jie tuomet ir tas, žodžiu, tuštinimosi noros lopinimas sąlygoja vidurių užkietėjimą. Be to buvimas saulėje, karštoje aplinkoje taip pat sąlygoja vidurių užkietėjimą. Ir pačiame maiste dažniausiai daugiau valgo saldžių produktų, riebesnių, mažiau valgo ląstelienos, mažiau vaisių, daržovių, nes taip susidaro kelioniai tokios sąlygos. Jei savo lagaminą neįsidėjome vaistų, tuomet vertėtų žinoti, kaip elgtis kelionių metu, kad poilsio nedrumstų toks nemalonus reiškinys, kaip užkietėję viduriai. Reikėtų visų pirma valgyti maistą, kuriame yra daugiau skaidulinių medžiagų, tai nuo 20 iki 35 gramų per dieną reikėtų žmogui suvalgyti. Tai aišku, tai yra daug pupelėse, sėlenyse, rupioje, juodoje duonoje. Taip pat, pavyzdžiui, tiesiog galima daugiau sėlenų ir netgi, pavyzdžiui, galima pasimti kelionę pakelį sėlenų ir tiesiog įsidėti į, pavyzdžiui, sakysime, kefyrą, į jogurtą ir jį suvalgyti. Taip pat, aišku, pakankamai gerti, tai yra svarbiausiai, pakankamai gerti skysčių. Ir kelionėje taip pat reikėtų išgerti 1,5–2 litrus vandens, mineralinio ar paprasto vandens. Ir prieš būtinai atsigerti kelionėje prieš pusryčius vandens stiklinę ir būtinai nueinant miegoti, taip pat išgerti kefyro stiklinę. Ir labai gerai, pavyzdžiui, ten įsidėti ir sėlenų. Gydytojai patarė imtis atsargumo priemonių ir į kelioninį krepšį įsimesti bent kelias pakuotės vaistų, pavyzdžiui, Forlax. Forlax – tai nereceptinis vaistas, kurio sudėtyje esančios medžiagos tarsi kempinės sugeria vandenį. Jame vaistas ištirpinamas ir tai patenka į žarnyną. Forlax dažniausiai nesukelia staigaus noro įsituštinti, tačiau žmogus lengvai įsituština paros dviejų bėgyje. Forlax sugeria tik kartu su vaistu išgertą vandenį. Todėl išlieka visi žmogaus organizmui reikalingi skysčiai ir elektrolitai. Prie šio maisto nepriprantama. Preparatas Forlax veikia švelniai ir yra vienas iš veiksmingiausių bei saugiausių vaistų lėtiniam vidurių užkietėjimui gydyti. Todėl jis skiriamas vaikams nuo 8 metų, žindančiams bei besilaukiančiams moterims, cukriniu diabetu sergantiems ar galaktozės netoleruojantiems žmonėms. Dėl vaisto vartojimo ir galimo šalutinio poveikio pasitarkite su gydytoju arba vaistininku.